prezidento stalo keli audringas diskusijas įme sukėlė teisės aktai, koks jų likimas? Mes netrukus apie tai kalbėsime, beje, vienas iš prezidento sprendimų jau yra aiškus, Gitanas Nausėda vadovaudamasis konstituciją, kaip rašoma prezidentūros pranešime, gražino Seimui pakartotinai svarstyti rinkimų kodekso patvirtinimo, įsigaliojimo ir įgyvendinimo konstitucinį įstatymą ir su juo susijusių įstatymų paketą. Mes daugiau apie visą tai kalbame su politologe Rima Urbonaite. Sveiki. Sveiki. Tai vienas sprendimą iš prezidentūros turim, vienas veto yra. Koks gali būti jo sprendimas dėl kitų įstatymų, kurie taip pat ant prezidento stalo? Taip, iš tikrųjų prezidento žodžio šiandien labai laukiame ir galbūt net šio eterio metu, kol dar kalbamės, pasieks ir pačios karščiausios žinios, bet bent jau viena žinia yra tai, kad Seimas iš tikrųjų iš prezidento sulaukė vieno veto, kurį natūralu reikės paskui žiūrėti, svarstyti, persvarstyti, galbūt atmesti, jeigu pavyks surinkti pakankamai balsų. Natūralu, kad tai yra susiję ir dabar jau ką kalbėjote su iš esmės naujuoju, taip vadinamuoju rinkimų kodeksu, tuo visų paketu ir tai susiję yra su būtent visuomeninių rinkimų komitetų dalyvavimo taisyklėmis rinkimuose. Kitaip tariant, prezidentas bent jau iš to, ką ant karštųjų pamatėme, jis kvestionuoja tai, kad jau pagal tas naujas taisyklės turėtų vykti ir 2023 metų rinkimai. Tai prezidentas, kaip bent jau aš supratau, ragina šiek tiek nukelti tą įsigaliojimą ir kitaip tariant, nesugriežtinti taip stipriai kai kurių taisyklių visuomeniniams rinkimų komitetams 23 metų savivaldos rinkimuose. Tai žiūrėsime, aišku, mus pasieks dar detalesnė informacija ir natūralų valdančiųjų komentarai ir panašu, kad to sulauksim artimiausių metų. Na, aišku, yra dar kiti įstatymai, arba kitaip tariant vadinamieji paketai visi, tai yra sveikatos reformos klausimas ir yra Vytauto Landsbergio kaip valstybės vadovo statuso įtvirtinimo klausimas ir įstatymas. Tai žiūrėsime, artimiausių metų turėtų bent jau kažkas paaiškėti. Kitaip tariant, aišku, jeigu vis dėlto prezidentas vetuotų dar vieną iš jų įstatymų, manau, kad politinio šurmulio tikrai netruktų. Ypač matyt dėl Vytauto Landsbergio klausimą. Manau, kad taip, dėl to, kad tai yra gana jautrus klausimas ir toks, sakyčiau, labai polarizuojantis klausimas dėl to, kad vieni labai už, o kiti, kaip aš sakau, labai prieš. Ir natūralu tas klausimas yra toks iš dalies skaldantis, nors kartais aš nesuprantu, kodėl jis sukūrė tokias aistras. Ir aš matau, kad politikai būtent to skaldymo elemento patys labai stipriai įneša į tą mūsų viešąją diskusiją ir kartais tuo netgi piktnaudžiauja. Nors iš esmės klausimas galbūt ir neturėtų būti tiek polarizuojantis, bet manau, kad čia dar visko gali būti. Taip ir artimiausių metų tikimės sprendimo, sužinoti, koks prezidento sprendimas yra ir žinoma, pranešime, kai tik informacijos daugiau turėsime. Dabar kitą temą, ponia Urbonaitė, aptarkime, tai yra matematikos egzamino rezultatai. Na, tiksliau matyti negalima sakyti dar rezultatai, nes jų tokių konkrečių ir neturime. Švietimo ministrė sako, reikia perskaičiuoti, bet kas yra aišku, kad apie trečdalis moksleivių neišlaikė šio egzamino. Ar tai sako, ką nors bendrai apie švietimo sistemą ir tai kaip ruošiami abiturientai? Taip, aš mačiau svarstymus ir pačios ministrės, jog čia yra klausimas tik dėl matematikos egzamino, nes kiti egzaminai ir jų rezultatai nėra jau tokie, pavadinkime taip, tragiški, arba kai kurie net yra geresni, bet man atrodo, kad tai yra klaidingas požiūris dėl to, kad šis egzaminas identifikuoja ne tik matematikos spragas, iš esmės tie rezultatai yra visos švietimo sistemos spragos. Ir reikia pripažinti, kad kurį laiką mes tikrai iš politinės pusės, kalbant apie švietimo politikos formavimą, turėjom madą nuolat identifikuoti problemas ir sakyti, kaip gerai, kaip yra blogai, bet mažai mes ieškojome sprendimų, kaip padaryti geriau. Kitaip tariant, mes daugiau orientavomės visai į kitus dalykus ir natūralu, kad mes šiandien jau tai, ką turime, tai yra ir prieš dešimtmetį priimtų sprendimų rezultatai. Tie rezultatai yra tikrai, pavadinkime taip, nieko gero kol kas nesignalizuojantys, dėl to, kad mes kalbame apie kartą, kuri nėra paruošta. Kitas dalykas, mes juk visai neseniai kalbėjome apie tai, kas yra su lietuvių kalbos ir literatūros aspektais, kokie yra, pavyzdžiui, privalomi ir neprivalomi arba rekomenduojami autoriai ir ar turėtų būti užsienio
klasikai įtraukti į mokyklinę programą ir čia buvo jau užmačių iš viso jų nedaryti kaip privalomų. Tai akivaizdu, kad labai yra daug klausimų ir kol kas yra labai mažai atsakymų, bet tokia situacija, kokia yra dabar, ji negali mūsų tenkinti, tuo labiau, kad ir jau švietimo srities ekspertai atkreipė dėmesį, kad pavyzdžiui, nėra viešinami dešimtokų testų rezultatai, kurie šiaip signalizuotų, o kas mūsų laukia dar po 2 metų, nes anksčiau tie rezultatai rodė gerokai atsilikimą, vadinkime, nuo mūsų kaimynių, Lenkijos ir tos pačios Estijos, netgi ir Latvijos. Taip, kad mes turime labai, labai daug problemų. Ir blogiausia bus, jeigu mes pradėsime visur ieškoti kaltų, bet neieškosime pačių sprendinių. O tokie signalai kol kas bent jau už tos viešosios diskusijos, atrodo yra, nes daugiau ieškom būtent kaltų, o ne tų, kurie turėtų ir prisimti to pačio atsakomybę, bet ir kartu projektuoti sprendimus. Nes labai daug yra spragų, kurios vis dėlto metai iš metų nėra sprendžiamos ir ne tik matematikoje. Pane Urbonaitė, ir kitą temą aptarkime, naujas gynybos susitarimas, dabar planuojama pasirašyti jį Liepos viduryje, bet be valstiečių jau. Kaip tai pačių valstiečių pozicijas paveiks, jiems čia į naudą ar naip tol? Taip, iš esmės, kad Ramūnas Karbauskis yra linkęs nepasirašyti šio susitarimo, nors anot jo pačiam susitarimo tekstui jis visiškai pritarė, nėra naujiena. Bet kur yra dabar situacija ir į ką reikėtų susikloščiusi kokia ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad valstiečiai atrodo lieka vieninteliai, kurie bus nepasirašantys šio Lietuvai tikrai labai svarbaus susitarimo. Aš manau, kad jie vis dėlto bando toliau, vadinkime taip, rodyti savo nepritarimą bendrai valdančiųjų politikai. Jie toliau linkia šantažuoti ir sakyti, kad mes nepasirašysim šito susitarimo, jeigu bus svarstomi toliau, pavyzdžiui, civilinės sąjungos ir panašus įstatymai. Bet aš bijau, kad jie save labai gali nustumti į paraštas. Dėl to, kad tai yra tokia klaidinga dilema, tarsi tu nepasirašai vieno, jeigu toliau Seime svarstomi yra kiti klausimai, nors tie klausimai tarpusavyje yra nesusiję. Tai toks manipuliavimas gali būti ir jų pačių šiek tiek šaudymas į savo į kojas, tuo labiau, kad apskritai paskutiniu metu valstiečių, vadinkime taip, politikos linijos, jos yra gerokai išsibalansavusios, veikimas atrodo gana destruktyvus ir tą netgi iliustruoja kai kurios iniciatyvos, kaip iniciatyva tikrinti narkotikų vartojimą Seime, kuri neatlaiko jokios kritikos, dabar jau norima uždrausti ministrams atostogauti, kol yra nepaprastoji padėtis įvesta. Na, Ramūnas Karbauskis apskritai irgi šiandien po kai kurių atlikėjų atsisakymo dalyvauti festivalyje kalba apie kažkokias sąmokslo teorijas, kad čia paskambino konservatoriai. Tai, man atrodo, visas tas paveikslas, kurį šiuo metu kuria valstiečiai, jis ir yra labai chaotiškas, labai toks, netgi sakyčiau, destruktyvus ir veikia jau jų pačių nenaudai. Jiems gerokai reikėtų persvarstyti savo visą politinę ir komunikacinę liniją, kad tokio destrukcinio veikimo iš jų pačių partijos ir atskirų politikų nebūtų. Nes kol kas tai yra ir tai gana, sakyčiau, pačiai partijai pradeda kenkti dėl to, kad yra dalykai, kurie turėtų būti prioritetiniai, bet partija rodo, kad prioritetiniais dalykais tampa tai, ką jie patys kartais sugalvoja, o kartais valstybės bendrieji interesai yra pastumiami į paraštės. Tai bestumiant šitus interesus gali ir pats atsidurti tose paraštėse ir iš jų paskui išlipti gali būti labai sudėtinga. Ačiū Jums. Mykolo Romerio universiteto politologė Rima Urbonaitė, su kuria aptarėme keletą Lietuvos politinių aktualijų. Viena jų pati naujausia, kad prezidentas vetavo Seimo naujai priimtą rinkimų kodeksą, kuriuo sugriežtinta rinkimų komitetų veikla.